Bhagavate Vasudevaya. Om Namo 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 Bhagavate Vasudevaya. Nama Om Vishnu Krishna Prasthaya Bhutale Shrimati Bhaktivedanta Swaminiti Namane Namaste Saraswati Deve Gauravani Pracharane Nirvishesha Shunyavadi Paschacharane Sri Krishna Chaitanya Prabhu Nityananda Shri Advaita Gadadha Shivasadi Gaura Bhaktivinoda Hare Krishna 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 Hare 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 Rama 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 Hare Hare. Vanchakapatarubhyascha Kripa Sindhubhya evacha Patitanam Pavanebhyo Vaishnavebhyo Namo Namaha. Srila Prabhupada ki jai. Devotees, you know, one thing. Okay. Many years, quite a few years ago, I learned how to say all glories to the assembled devotees in Russian. Prieš jau daug metų aš išmokau pasakyti visą šlovę visiems susirinkusiems faktams rusų kalba. And in the festival in Ukraine just a few weeks ago, I learned how to say it in Ukrainian. Ir prieš keletą savaičių festivalyje Ukrainoje išmokau, kaip pasakyti tai ukrainietiškai. Slava Zibravshansya Vidanin. But, devotees, I've been coming here to Lithuania, to Vilnius, for 30 years. Atsitavusiai, bet aš atvykstu į Vilnių jau 30 metų. I haven't learned how to say it in Lithuanian. Bet niekaip neišmokstu, kaip pasakyti lietuviškai. Isn't that terrible? Argi nebaisu? It's like, you know, you come into another person's culture and you just ignore their culture. Tai kaip atvykti į kitų žmonių, kitą kultūrą ir ją tiesiog ignoruoti. It's true. Tiesa. Sort of, yeah. Yeah. So anyway, I would appreciate it if some kind devotee could write out for me in a legible form so I can read it easily, how to say all glories to the assembled devotees in Lithuanian. Tai aš būčiau labai dėkingas, jeigu atsirastų koks geraširtis atsidavęs ir man įskaitoma kalba užrašytų raštelį, kaip pasakyti lietuviškai visą šlovė visiems susirinkusiems. Yeah. And I promise you, I'll learn it. Prižadu, kad išmoksiu. If someone does it tonight, I mean, I don't want to, pressurize anyone, but if someone does it tonight, I will learn by tomorrow night. Jeigu kas nors šiandien ir vakare užrašys, man nenoriu spausti, bet aš pasistengsiu tai išmokti iki rytojaus. Even if I have to read it off the piece of paper. Net jeigu turėčiau perskaityti iš lapelio. Anyway, I leave that with you. Pagalvokite apie tai. Okay, so devotees, we are going to focus on Srila Prabhupada, his character, his qualities as displayed in his activities. Taigi atsidavusiai susitelkime dabar iš Šilos Prabhupados charakterį, į jo savybės, kurios atsiskleidė jo veiksmuose. So, in other words, it's all going to be basically, the format will be just telling different stories about Srila Prabhupada. Mūsų formatas bus iš esmės pasakoti įvairias istorijas apie Šilą Prabhupadą. And
well, I'm sure that at least some of those stories you've heard before. Esu įsitikinęs, kad bent kai kurias iš šių istorijų jūs jau esate girdėję. Maybe, hopefully, at least some you may not have heard, so they'll be new to you. Tikiuosi, kad bent kai kurių iš jų nesate girdėję ir jos bus jums naujos. But even if you know all the stories and you just know them inside out, don't worry. Bet net jei žinote visas istorijas nuo pradžios iki galo, tai nesijaudinkite. Prabhupada would say, repetition of a good thing is good. Prabhupada pasakytų, kad kartoti gerus dalykus yra palanku. So even if you heard them all numerous times before, don't think, oh no, same old story. Net jeigu jas visas esate girdėję daugybę kartų prieš tai, negalvokite, o ne, ir vėl ta pati sena istorija. Because there's actually great depth to the pastimes of the great devotee. Kadangi puikių atsidavusiųjų istorijos žaidimai turi ypatingą gelmę. Sometimes we give the example, if you don't mind, of a Russian cake. Na ir kartais duodame tokį pavyzdį, jeigu neprieštarausite, apie rusišką pyragą ar tortą. Torta, yeah. It's, I mean, of course there are different cakes, but some of them, there's a particular style, many thin layers. Yra įvairių tortų, bet kai kurie turi tokį ypatingą stilių, jie sudaryti iš daugybės plonų sluoksnių. You know what I mean? Ar žinote, apie kurios kalbame? And so and if you bite into it and you go down layer by layer into the cake. Ir jeigu valgote tokį pyragą, tai jūs kandate ir sluoksnis po sluoksnio skverbiatės po pyragą. You get all these different tastes, one after the other. Jūs gaunate visus tos skonius paragauti iš eilės vieną po kitą. Of course, you can always just bite it, whoa, just bite it like Jūs that. galite staigiai visą perkasti. But if you try to be a little sattvic about it, Bet jeigu jūs stengtumėtės truputį satviškai tai pažiūrėti slowly get the experience, it's nice. ir iš lėto gauti tą patirtį yra malonu. Okay, so here we go, devotees. What's happened? Nothing. Oh, the window. Okay. I'll leave it up to you. They're afraid I feel cold, is it? No. Well, I won't. No. So you can open it. Oops, if you can. If not. All right, so where to start? Where to start? I actually collect Prabhupada stories. Tai nuo ko pradėsime? Aš iš tikrųjų surinkau Prabhupados istorijas. I have now, I think it's around 30 A4 pages of Prabhupada stories. Manau, kad dabar turiu apie 30 A4 formato puslapių šios Prabhupados istorijos. So, yeah. But I guess, I suppose, I can start, how about, do you mind, if I start with the first time I saw Srila Prabhupada? Ar neprieštarausite, jeigu pradėsiu nuo to, kai pirmą kartą pamačiau Srilą Prabhupadą? Some of you, you know this, you've heard this before. Jūs žinote šitą istoriją. All right. So, okay, it was Taigi buvo taip. around April the 14th, maybe the 12th, 1972. Tai buvo 72 metų balandžio 12-14 maždaug diena. Right, so it means 51 years ago. Tai reiškia prieš 51 metus. Where were you 51 years O ago? kur jūs buvote prieš 51 metus? That's it.
That's the right answer. Kitame kūne, Previous lifetime. ankstesnėme gyvenime. So there I was studying philosophy in Auckland University, New Zealand. Naujojoje Zelandijoje, Auklande studijavau filosofiją tuo metu. And I was an extremely unenthusiastic student. Ir aš buvau ypatingai neentuziastingas studentas. I'm sure I was the most unenthusiastic student. Aš esu įsitikinęs, kad buvau pats neentuziastingiausias studentas. So anyway, there I was. It was in the morning. I was walking along, just sort of through the grounds. Na, tai buvo rytas, aš ėjau tiesiog gatve. And I heard a sound coming from my right-hand side, a sound like little bells ringing. Ir tada savo dešinėje pusėje nuo savęs aš išgirdau tokį garsą, lyg skambėtų mažas varpelis. And it was cartels, but I didn't know. I had no experience of cartels. Tai buvo kartalai, bet aš nežinojau tuo metu, kas tai yra, neturėjau patirties. So I looked across to the right. Taigi pažvelgiau į dešinę. And there, not more than 20 meters away, maybe just 15, was Srila Prabhupada. Ir ten už 15 ar 20 metrų nuo manęs buvo Srila Prabhupada. So Srila Prabhupada was the first devotee I saw. Tai Srila Prabhupada buvo pirmas atsidavusis, kurį pamačiau. Really? You know, that's a bit unusual, I think. Manau, kad truputėlį neįprasta. But, you know, Srila Prabhupada is the most powerful devotee. Srila Prabhupada yra pats galingiausias atsidavusis. And I've always taken it that because I was such a difficult person and I needed the association of some powerful devotee, otherwise I wouldn't get into it. Aš supratau tai, kad aš buvau toks sudėtingas žmogus, kad man reikėjo tikrai jau tokio galingo atsidavusiojo bendravimo, kitaip nebūčiau atėjęs. So I take it that Krishna sent Prabhupada because if it had just been one of the regular devotees, it wouldn't have had so much impact on me. Aš tai priimu taip, kad Krishna pasiuntė Srila Prabhupadą tam, kad jeigu tai būtų buvę kokie nors eiliniai atsidavusiai, tai aš nebūčiau susižavėjęs. So Prabhupada's walking almost straight towards me. Tai Prabhupada ėjo beveik tiesiai į mane. And on either side of him, like here and here, like half a meter away on either side was a young girl. Ir iš abiejų jo pusių, maždaug pusės metro atstumu, buvo po jauną merginą. Young means, 20, early 20s, that sort of age. Tai jau jaunas, tai turim omenyje apie 20, gal šiek tiek daugiau metų. And they had saris on. Ir jos buvo apsivilkusios sariais. But I couldn't figure out what are these clothes. Bet negalėjau suprasti, kas tai per drabužiai. And I'll be truthful with you. Course. I thought maybe this is something from Greece. Aš prisipažinsiu jums atviras būsiu, pagalvojau, kad gal čia koks rūbas iš Graikijos. What did I know? Ką aš žinau? So they were dancing very gracefully next to Prabhupada. Taigi jos labai krakščiai šoko šalia Prabhupados. And each one of them had like a basket of red rose petal. Ir kiekviena iš jų rankose laikė po krepšelį raudonų rožių žiedlapių. And as they're dancing so gracefully, it was very sweet, they were throwing the rose petals in front of Prabhupada's feet. Ir jos taip grakščiai šoko, tai buvo taip gražu ir jos mėtė tos žiedlapius po Prabhupados pėdomis. And this thought just popped into my mind out of I don't know where. Ir tiesiog tokia šovė mintis man, net nežinau iš kur. This must be like heaven. Tai turėtų būti rojus. Because it's such a beautiful sight. Nes buvo toks gražus vaizdas. And of course, in the middle of it, Prabhupada was wearing, quite bright saffron clothes,
but they were a type of silk which was very shiny. Ir viduryje Prabhupada jisai dėvėjo gana ryškius šafraninius drabužius, bet tas šilkas, iš kurio buvo padarytas drabužis, labai blizgėjo. And Prabhupada had his head up like this, Ir Prabhupada buvo iškėlęs galvą štai taip, looking down at the world. žiūrėjo iš aukštai į žemę, į pasaulį. It was really an amazing sight. Tai buvo neįtikėtinas vaizdas. However, then I saw behind Prabhupada was a group of 4 or 5 or 6 or something, mainly young male devotees in dhotis and kurtas. Ir už Prabhupados aš pamačiau 5 ar 6 ar daugiau jaunų, daugiausiai vaikinų, apsivilkusių kurtomis ir dočiais. And they had shaved heads. Ir jie buvo nusiskutę galvas. And in those days, for young men to have shaved heads, forget it, to have short hair was just, you're hopeless. Ir tais laikais vyrui turėti trumpus plaukus, tai buvo beviltiška, jau pamirškite apie tai, kad skusta galva. I mean, you would be so uncool, you're practically frozen. Jūs būtumėm toks nekietas, tiesiog atsilikėlis. So I saw them, and I thought, oh, that's no good. Aš tada juos pamačiau, galvojau, čia nieko gero. Because, don't mind me saying it, I had very long hair. Nes, taip jau buvo, kad aš turėjau labai ilgus plaukus. Like my sika, my sika. Kaip mano sika. It's pretty long. Gana ilgai. It's almost down to my waist. But Beveik man iki my liemens. hair was something like that. Mano plaukai buvo tokie maždaug. Sorry about that. Atsiprašau už tai. So anyway, Prabhupada and this group, they walked past me, like right past me. Tai vis Prabhupada su savo palydovais, jis praėjo tiesiai pro mane. And we were in the center of the universe where there is like a square, an open square area. Ir mes buvome pačiame centre tokios aikštės, atviros aikštės. And there was a little stage in the center of that square. Ir tos aikštės viduryje buvo nedidelė scena. It was just like this sort of Tokio height, aukščio visai not nebuvo. high. And they all went and sat on the little stage, and Prabhupada sat on the stage. Ir jie visi nuėjo atsisėdo ant tos scenos ir taip pat Prabhupada atsisėdo. And then Prabhupada began kirtan. Ir tada Prabhupada pradėjo kirtaną. One of the boys had been singing. Vienas iš vaikinų dainavo, So now it's Prabhupada playing kartals and singing. taigi tada Prabhupada grojo kartalais ir dainavo. And I was listening and I heard, this is Hare Krishna. Tada aš paklausiau ir išgirdau, kad tai yra Hare Krishna. Because I knew of Hare Krishna. Aš žinojau apie Hare Krishna. Every young person knew that there was a thing called Hare Krishna. Visi jaunuoliai žinojo, kad buvo toks dalykas vadinamas Hare Krishna. Because George Harrison from the Beatles had helped the devotees in London make a record of the Hare Krishna mantra. Nes Džordžas Harisonas iš Bitlų, jisai Londone padėjo atsidavusiesiems padaryti įrašą, kuris vadinasi Hare There was Krishna. a couple of years before, Tai nutiko prieš keletą metų iki to. but it had been top of the hit parade. Na ir taip buvo visų hitų topuose viršūnėje. And I was a major hit parade specialist. O aš buvau visiškas dainų topų specialistas. So to speak, yeah. So I'd heard Hare Krishna many times. Taigi aš Hare Krishna girdėjau daugybę kartų. Now Prabhupada singing Hare Krishna, and I realized, oh, this is Hare Krishna. Tada išgirdau, kaip Prabhupada gieda Hare Krishna ir supratau, tai štai čia yra Hare Krishna. And I thought, maybe he's Krishna. Pagalvojau, tai gal jis yra Krishna? What did I know? Ką aš žinau? Yes. Anyway, so Prabhupada sang for a while, then Prabhupada spoke.
Tai Prabhupada šiek tiek padainavo ir tada pradėjo kalbėti. And I tried to listen to Prabhupada. Stengiausi klausytis Prabhupados. But the thing was, he had an accent, and it wasn't, for me at least, it wasn't so easy to really follow like exactly everything he was saying. Bet jis kalbėjo su akcentu ir bent jau man buvo sudėtinga atidžiai sekti viską, ką jis kalbėjo. But anyway, I picked up a little bit, and I understood one thing very clearly. Bet aš šiek tiek kai ką supratau ir ypatingai vieną dalyką man tapo aišku. Because I was studying philosophy. Nes aš studijavau filosofiją. And I was very serious about philosophy, what is life and all that. Ir aš buvau labai rimtai nusiteikęs apie filosofiją, kas yra gyvenimas ir panašiai. And I was not very interested in religion. Bet aš nebuvau susidomėjęs religija. I went to an Anglican school, and it means a Christian school, for all the 12 years I was at school. Aš lankiau krikščionių anglikonų mokyklą visus 12 savo mokyklos metų. From the day after I turned 5 until just after I turned 17. Nuo tos dienos, kai man suėjo 5 metai, iki kol buvo man 17. But I was a rebellious type of person. Bet aš buvau toks maištingas asmuo. There was a famous movie when I was really young called Rebel Without a Cause. Tai buvo toksai žymus filmas, kai aš buvau jaunas, jisai vadinosi Maištas be priežasties. Rebel Without a Cause, yeah. James Dean, and that was me. James Deanas ten vaidino, tai režisavo ir tai buvo mano dalykas. I was the rebel without a cause. Give me something to rebel against. If there's nothing to rebel against, I won't be happy. Tai buvau toks ir aš, jeigu duosite man dalyką, dėl ko nereiktų maištauti, tai aš maištausiu. So I'm sorry to say, I just didn't appreciate Christianity. Tai labai atsiprašau tai sakydamas, bet aš tikrai nevertinau gerai krikščionybės. We had religious classes every day. Mes turėjome religijos pamokas kiekvieną dieną. 12 years. 12 metų. We went to church every day. Mes 12 metų ėjome į bažnyčią kiekvieną dieną. And for me it was just like, Ir man tai buvo taip. you know, I thought Jesus was pretty cool actually. Galvojau, kad Jėzus buvo visai kietas. But the institution of Christianity couldn't take it seriously. Bet krikščionybės institucijos tiesiog negalėjo priimti už gryną pinigą. Believe this, believe that. Tikėk tuo, tikėk anuo. So I listened to Prabhupada. I mean, as much as I could follow and I could understand, he is talking about God. Ir pasiklausau Prabhupados, kiek galėjau suprasti, tai supratau, kad jis kalba apie Dievą. But he's talking about God in a very philosophical way. Bet jis kalba apie Dievą labai filosofišką manierą. And I thought, wow, this is really interesting. Ir pagalvojau, wow, tai tikrai įdomu. Because otherwise I was just bored with the whole subject. Nes šiaip jau man buvo nuobodus visas tas reikalas. So anyway, that was my first real contact with real Krishna consciousness and certainly first with Prabhupada. Ir tai buvo mano pirmasis susitikimas su Krišnos sąmonė ir su pačiu Šrila Prabhupada. Next time I saw Srila Prabhupada was about a year later. Ir kitą kartą aš pamačiau Prabhupadą maždaug po metų. When I was now in London. Tuo metu buvau Londone. And I was living already in the temple in London. Ir jau gyvenau šventykloje Londone. I moved in on January the 7th, 1973. 73 sausio 7 aš įsikrausčiau į šventyklą. So, anyway, one particular experience I had with Prabhupada. Ir buvo tokia ypatinga patirtis su Šrila Prabhupada. There was a darshan
in Prabhupada's main darshan room. Vyko darshanas šitos Prabhupados pagrindinėme darshanų kambaryje. So I went to the darshan. There's only maybe 10 of us there, or maybe even a little less. Nuėjau į tą darshaną ir mūsų ten buvo viso labo apie 10, gal net mažiau. And devotees were asking questions. Ir atsidavusiai uždavinėjo klausimus. And one devotee asked a question based on a passage from Nectar of Devotion. Ir vienas atsidavusis uždavė klausimą iš atsidavimo nektaro. And it says there, if you commit any of the 10 offenses in the chanting of the holy names, you cannot escape the reaction. Ir toje vietoje buvo sakoma, kad jeigu jūs padarysite bent vieną iš 10 įvardintų švento vardo įžeidimų, tai jūs neatsiginsite nuo pasekmių. So this one devotee, he read this out of one of the chapters of Nectar of Devotion. Taigi vienas iš atsidavusiųjų paskaitė tai iš vieno iš atsidavimo nektaro skyrių. So he said to Prabhupada, but isn't there some way you can escape the reaction? Ir jis paklausė Prabhupados, ar tikrai nėra kokio nors būdo išvengti tų reakcijų. And Prabhupada looked at him. Prabhupada pasižiūrėjo į jį. I cannot, copy it, but Negaliu to atkartoti, bet penetrating look. toks prasisklendantis žvilgsnis. And Prabhupada said, you are asking this question because you want to offend. Jis sakė, tu nori sužinoti, tu klausi šito klausimo, nes nori daryti įžeidimus. And I thought, when I heard that, I thought, wow, that is profound. Ir tą aš išgirdau, tai ir pagalvojau, wow, tai gilu. Yeah, you want to just make some offense and not worry about it. Jūs norite tiesiog padaryti įžeidimą ir nesijaudinti dėl to. And just do something and get free from the offense, and that's it. Kažką padaryti, išsilaisvinti nuo to įžeidimo ir viskas. But Prabhupada said, you must stop offending. Bet Prabhupada pasakė, jūs turite liautis įžeidinėję. No more offenses. Daugiau jokių įžeidimų. Another thing, the devotee asked Prabhupada, sometimes we call it a what if question. Ir kartą šla Prabhupada buvo paklaustas tokiu, o jeigu tipo klausimą. What if you are like shipwrecked on a desert island? Kas jeigu jūs esate laivas, reiškia kaip jeigu jūsų laivas sudūžta negyvenamoje saloje. And it's just you and some animal. Ir liekate tik jūs ir koks nors gyvūnas. There's just nothing else to eat except seaweed. Nieko nėra daugiau ką valgyti, tik tai jūros dumblius. So you eat all the seaweed. Taigi jūs suvalgote visus jūros dumblius. Then there's nothing. Ir nieko nebelieka. So if that's the situation, would it be all right to eat the animal? Ir jeigu tikrai tokia situacija, ar gerai būtų tinkama suvalgyti gyvūną? And Prabhupada looked straight at me. Ir Prabhupada pasižiūrėjo tiesiai į mane. From like closer than Shalananda Prabhu is. Aš buvau arčiau negu Shalananda Prabhu yra. Looked straight at me and said, a devotee would rather die. Jis pasižiūrėjo tiesiai į mane ir pasakė, atsidavusis jis geriau jau mirtų. Yeah, it was a very powerful experience. Buvo labai galinga patirtis. Then another devotee asked Prabhupada, how should we distribute your books? Tada kitas atsidavusis paklausė Prabhupados, kaip mes turėtumėte platinti jūsų knygas. What should we say? Ką mes turim pasakyti? And sometimes I get up, because Prabhupada then stood up and gave a demonstration of how to distribute books. Tada Prabhupada atsistojo ir parodė tokį pavyzdį, kaip platinti knygas. Anyway, I'll just tell you. It's okay. Papasakosiu. So Prabhupada stood up, picked up a book, Prabhupada atsistojo, paėmė knygą, went over to one of the devotees nuėjo prie vieno iš atsidavusiųjų and gave him the book.
ir davė jam knygą. So devotee takes book. Atsidavusis jis paėmė knygą And Prabhupada said, "My dear sir, ir Prabhupada pasakė, mano brangus ponė, I can tell you are very intelligent. aš galiu pastebėti, kad esate labai protingas. In fact, you are the most intelligent person I have met all day. Jūs iš tikrųjų esate pats protingiausias žmogus, kurį aš per visą dieną sutikau. I have just one request of you. Ir aš turiu tik vieną prašymą jums. Please forget all your nonsense Prašau, pamirškite visas savo nesąmonės and read this book." ir paskaitykite šią knygą. That's what Prabhupada said. This is how he should distribute his book. Tai Prabhupada parodė, kaip reikia jo knygas platinti. So, next sort of incident. Anyway, the thing is, Prabhupada, I tell you what, Prabhupada had such a sense of humor. Prabhupada iš tikrųjų turėjo tokį gerą humoro jausmą. He was extremely serious and even, we would say, I don't know the term, but in English, grave. Jisai buvo toks rimtas, kad netgi pasakytumėm rūstus, Like sort of extra serious. toks ypatingai rimtas. Yeah. But sometimes he'd make a joke. Bet kartais jis pajuokaudavo. And sometimes they're really funny jokes. Ir būdavo tikrai juokingų juokelių. I'll tell you one later. Vieną vėliau papasakosiu. It's a bit, risque. You understand what risque means? It's kind of X-rated. It's an adult Nu jo, toks joke. tai jau net taip lengvai suprantamas juokelis. But anyway, so the next incident was, just before I got first initiation. Ir kitas incidentas nutiko prieš tai, kai aš gavau pirmąją iniciaciją. So it's still 1973, maybe it's August. Taigi vis dar 73-ieji, galbūt rugpjūtis. And we were in Bhaktivedanta Manor. Mes buvome Bhaktivedanta Manore. George Harrison gave us Bhaktivedanta Manor. It was around April 73. Maždaug 73 balandį Džordžas Harrisonas padovanojo mums Bhaktivedanta Manore. And then he came like a month later and stayed for a number of weeks. Jis maždaug po mėnesio ten atvažiavo ir pasiliko keletą savaičių. And I was staying in our center, in our temple, in the center of London. O aš tuo metu buvau apsistojęs mūsų šventykloje Londono centre. So one day some days we'd come out for Prabhupada's morning class. Kartais mes išeidavome pasiklausyti Prabhupados rytinės paskaitos. So there we are, Prabhupada's giving class. Taigi Prabhupadas skaito Then paskaitą he asked the questions. ir tada jis klausė klausimų. And the temple president from Edinburgh, Scotland, asked a question. Ir uždavė klausimą šventyklos prezidentas iš Škotijos Edinburgo. And he said, Srila Prabhupada, in our temple in Edinburgh, we have many rats. Jis sakė, Šrila Prabhupada, mes Edinburgo šventykloje turime daug žiurkių. And they, rats are very unclean. Ir žiurkės yra labai nešvarios. And, they can even bite people. Jos netgi gali apkandžioti žmonės. And it can be, dangerous for their health. Tai yra pavojinga sveikatai. So, Srila Prabhupada, is it all right if we kill the rats? Ar galime mes nužudyti tas žiurkės? Srila Prabhupada answered, Šrila Prabhupada atsakė, if you kill the rats, you should be killed. jeigu jūs nužudysite tas žiurkės, tai jūs turėsite patys būti nužudyti. Wow. Shri Shri Nitai Gaura Sundar Ki Jai. So, but the temple president didn't understand, he didn't catch it. Šventyklos prezidentas negalėjo suprasti to. So he said that, well, no, the thing is, Prabhupada, the thing is this, that rats are very dirty, they bite people, sometimes people die.
Ir jis sakė, Prabhupada yra toks dalykas, kad žiurkės yra labai purvinos, jos gali apkandžioti žmonės ir netgi žmonės gali mirti. So is it all right if we kill the rats? Tai ar viskas gerai, jeigu mes žudysime tas žiurkės? And Prabhupada just repeated what he had said. Ir Prabhupada tiesiog pakartojo tai, ką jis jums sakė. If you kill the rats, you should be killed. Jeigu jūs žudysite žiurkės, tai jūs patys turėsite būti nužudyti. Anyway, meditate on that. Pamedituokite į tai. We in Bhaktivedanta Mana, we didn't have any rats at all, not one. Mes Bhaktivedanta Menore nei vienos žiurkės iš vis neturėjome. Because the mice had killed them all. Nes pelės jas visas išžudė. Anyway, that's a joke. Tiesiog buvo negerai. The place was overrun with mice. Bet iš tikrųjų ten buvo tiek daug pelių. I would offer Mongol Arati some mornings, Kai kuriais rytais aš atlikdavau Mangalaratį, offering something to the deity. aukojau kažką dievybėm. And the mice, every time, without fail, 2 or 3 mice would be dancing on the altar. Ir kiekvieną kartą, be jokių praleidimų, 2 ar 3 pelės šokdavo altoriuje. And we're trying to offer something. We'd have to stop and chase the mice away. Mes kažką aukodami turėjome nutraukti tą procesą ir išvaryti pelės. But by the time we got back and started offering again, they'd be back. Ir kai grįždavom ir toliau darydavom aukojimą, jos sugrįždavo. So we asked Srila Prabhupada, what should we do about the mice? Taigi mes paklausėme šitas Prabhupadas, kągi mums su tom pelėm daryti. Prabhupada gave a very profound answer. Ir Prabhupada labai gilų atsakymą pateikė. They are not here for the association. Jos čia ne tam, kad bendrautų su jumis. They're here for food. Joms norisi maisto. So because you're not clean enough, and there's food, in some places, therefore the mice are here. Taigi todėl, kad jūs nesate pakankamai švarūs, kažkur tai mėtosi maistas, dėl to čia yra pelės. So Prabhupada said you have to keep the place clean. Tai Prabhupadas sakė, jūs privalote šioje vietoje palaikyti švarą. So we had a team of 4 young men, brahmacharis, and that was all they did. Taigi mes turėjome tokią komandą iš 4 jaunų brahmacharių ir tai buvo viskas, ko jie užsiėmė. They just cleaned the whole building, big building. Jie tiesiog valė visą didžiulį pastatą. When they'd finished, they just start again. Kai jie pabaigdavo jį valyti, jie iš naujo vėl pradėdavo. But devotees, the mice, did not go away. Bet atsidavusiai pelės niekur nedingo. So we thought maybe they're devotee mice, and they are here for the association. Kai mes pagalvojome, galas iš tikrųjų atsidavusias pelės ir jos nori bendrauti. But one devotee had a very bright idea. Ir vienas atsidavusis sugalvojo nuostabią idėją. We got a cat. Reikia katės. A female cat. Tai buvo katė, patelė. We named her Nrsimha Devi. Ir mes ją pavadinome Nrsimha Devi. I tell you what, Nrsimha Devi. Wow. She got into her service. Ir žinot, ką aš jums pasakysiu, Nrsimha Devi, oho, kaip pradėjo tarnystę atlikti. In a few days, you hardly ever saw a mouse. Jau po keletą dienų buvo sunku pamatyti pelę. And Nrsimha Devi had already put on quite a bit of weight. Ir Nrsimha Devi jau priaugo nemažai svorio. Haribol. Yes, anyway. Yeah, so next incident was at the time I was meant to get second initiation, which was sometime the next year, 74. Ir kitas nuotykis nutiko prieš man gaunant antrą iniciaciją, tai buvo kažkuriuo metu 74 metais. So Prabhupada, there's another incident before. Bet prieš tai dar vienas nutiko nuotykis. Our GBC, his name was Shamsundar. Mūsų GBC vardas buvo Šjamas Sundar. And he was very dedicated servant of Prabhupada. Jis buvo labai atsidavęs Prabhupados tarnas. But anyway,
he had a certain philosophy. Bet jis turėjo tam tikrą filosofiją. If you need to do something in Krishna's service, just do it. Jeigu jums reikia kažką padaryti tarnaujant Krishnai, tiesiog tai darykite. Don't ask any question. Neklauskite jokių klausimų. Just do it. Tiesiog darykite tai. So one of the ways he applied this was that in Bhaktivedanta Mana, we had two entrances. Ja, tai ir vienas iš būdų, kaip jis taikė savo filosofiją, tai Bhaktivedanta Mana, ir mes turėjome du įėjimus. On two sides of this quite big building. Dviejose kraštuose to didžiulio pastato. So you come in and you have to leave your shoes in the shoe room. Taigi, kai įeinate, turėdavote palikti savo batus batų kambaryje. Then when you got to go out again, you got to go to that shoe room where you left them. Ir kai išeidinėdavote, jūs turėdavote eiti būtent į tą batų kambarį, kur palikote batus. But Shamsunda's philosophy was, when you got to go out, you need a pair of shoes, so just grab the first pair of shoes. Bet Šamasundaros filosofija buvo tokia, kad sakydavo, jeigu jūs norite išeiti ir jums reikia batų, tiesiog liepkite pirmą pasitaikysą porą batų. So, after a few days, nobody had their own shoes. Ir po kelių dienų niekas nebeturėjo savo nuosavų batų. Because everyone was following in Shamsunda's footsteps. Nes visi sekė Šamasundaros pėdsakais. And just taking any shoes that happened to be there. Ir tiesiog imdavo bet kuriuos batus, kurie būdavo. And devotees, one day, Srila Prabhupada was going to go outside. Ir atsidavusiai vieną dieną Srila Prabhupada ruošėsi išeiti į lauką. And he went to the shoe room. Jis nuėjo į batų kambarį. One of the shoe rooms. Vieną iš tų kambarių. And his servants looking, where are Prabhupada's shoes? Jo tarnai dairėsi, kur yra Prabhupados batai. They were not there. Ir jų nebuvo. And when they told Prabhupada, Prabhupada said, oh, it is a great mystery. Ir kai Prabhupada atsakė, o tai tikrai mistika. But anyway, then, Shamsunda stopped stealing other people's shoes. Ir taip Šamasundara nustojo vogti kitų žmonių batus. Right, okay, but next thing was time when I was to get second initiation. Taigi kitas nuotykis buvo, kai aš jau buvau begaunantis antrąją iniciaciją. And Prabhupada called, he wanted to meet all the devotees who are going to be getting initiated. Ir Prabhupada pasikvietė, jis norėjo susitikti visus atsidavusius, kurie turėjo būti inicijuoti. So we gathered in his darshan room. Mes susirinkome jo darshanų kambaryje. Not many, maybe 10 of us, something like that. Apie 10 mūsų buvo nedaug. Srila Prabhupada came out. Srila Prabhupada išėjo. And we all offered obeisances. Mes visi nusilenkėme. And Prabhupada asked, are you all chanting 16 rounds? Ir Prabhupada paklausė, ar jūs visi kartojate 16 ratų. Now, anyway, put it this way. Two young girls, same sort of, like even late teenage or early 20s, they giggled. Dvi merginos, joms buvo gal 20 ar dar mažiau, jos sukikeno. And they said, no, Srila Prabhupada. Ir jos pasakė, ne Srila Prabhupada. The rest of us, we were chanting our rounds. Mes visi likę, tai kartojame savo ratus. And Srila Prabhupada cancelled the whole initiation for everyone. Ir Srila Prabhupada atšaukė visą iniciaciją visiems. You can understand those girls were not very popular. Suprantate, kad tos merginos nebuvo labai populiarios, Anyway, mėgstamos. no problem. A couple of weeks later, there was an initiation, so we got initiated. Bet visgi po kelių savaičių vyko iniciacija ir mes pagaliau buvome inicijuoti. So now, for those who got second initiation, the fire sacrifice was one day, and the next day early morning, we went to meet with Prabhupada,
and receive Gayatri Mantra. Taigi tiems, kurie turėjo gauti antrą iniciaciją, tai vieną dieną buvo Jagijos ritualas, o kitą ankstyvą rytą mes ėjome pas Prabhupadą gauti Gayatri mantrą. So straight after Mongol Arati, like 5 o'clock, we gathered outside his room. Tai iškart po Mangalaračio apie 5 valandą ryto mes susirinkome prie jo kambario. I was the first one who had to go in. Ir aš turėjau pirmas eiti į vidų. And you know, Prabhupada was a very like imposing presence. Ir Prabhupada buvo tokioje labai nuvaldingoje nuotaikoje. Very sobering. You had to be on your best behavior. Toks labai atidus ir reikėjo elgtis geriausių įmanomų būdų. So in I went, offered my obeisances. Aš įėjau, nusilenkiau. And now I'm kneeling next to Prabhupada's small table. Aš klūpojau šalia Prabhupados nedidelio stalelio. And I just had like a Harinam chadar on the top. Ir aš turėjau apsivilkęs Harinamo čadarą ant viršaus. And I already had my Brahmin thread on. It had been put on the day before. Aš jau turėjau savo Brahmano raištelį, kurį man davė praėjusią dieną. And Prabhupada looked at me. Prabhupada pasižiūrėjo į mane. And he said, "Why have you got your Brahmin thread on?" Kodėl jūs turite savo Brahmano raištį užsidėjęs? I didn't know why. Aš nežinojau, kodėl. I just did. Tiesiog turėjau. It was just there. So, you know, I became speechless. Taigi, aš netekau žado, Couldn't answer. negalėjau nieko atsakyti. Prabhupada gave me a couple of seconds. Then he said, "Who put it on you?" Prabhupada man davė kelias sekundės ir tada paklausė, kas tau jį uždėjo. So I told him the name of the devotee who put it on. Pasakiau atsidavusiu vardą, kuris uždėjo. And Prabhupada said, "Why did he put it on you?" Ir Prabhupada paklausė, kodėl jis tau jį uždėjo. I had no idea. Neturėjau jokio supratimo. Just happened. Tai tiesiog nutiko. Then Prabhupada called for the temple president. Prabhupadas pasikvietė šventyklos His prezidentą. name was Mukunda. Jo vardas buvo Mukunda. Now he's Mukunda Goswami. Dabar jis Mukunda Gosvamis. So, but he was a householder, sort of householder at the time. Tai tuo metu jis buvo, toks kaip ir šeimos žmogus. And so in he came, Jis įėjo. and you know, he was incredibly busy Jis buvo neįtikėtinai užsiėmęs. because there were about at least 400 devotees staying in Bhaktivedanta Manor. Nes tuo metu apie 400 atsidavusių gyveno Bhaktivedanta Manore. Because so many devotees came from all over Europe Nes tiek daug atsidavusiųjų susirinko ten iš visos Europos, to be with Prabhupada. kad būtų šalia Prabhupados. And you know, he's the temple president, he's just running around all day. Ir jis buvo šventyklos prezidentas ir tiesiog bėgiojo visą dieną. So he came in, Prabhupada asked him, "Why has this boy got his Brahmin thread on?" Ir jis įėjo ir Prabhupada paklausė, kodėl šitas berniukas turi Brahmano raištį ant savęs. He couldn't say, he couldn't talk. Jis irgi prarado kalbos dovaną. And Prabhupada said to him, "You should know, you're a temple president. Prabhupada jam atsakė, tu turi žinoti, tu esi šventyklos prezidentas. You must know everything that is going on in the temple." Tu privalai žinoti viską, kas vyksta šventykloje. So anyway, which reminds me of another little story. Ir tai primena man kitą nedidelę istoriją. One devotee who had just become temple president in one temple Vienas atsidavusis, jis ką tik tapęs šventyklos prezidentu vienoje iš in San Diego in America. San Diego, Amerikoje. He went on the morning walk with Prabhupada. Jis išėjo į rytinį pasivaikščiojimą su Prabhupada. He wanted to ask a question about how to be temple president. Jis norėjo užduoti klausimą apie tai, kaip būti šventyklos prezidentu. So he would get some sort of profound answer from Prabhupada. Ir jis tikėjosi kokio nors labai gilaus atsakymo iš Prabhupados. So he asked Prabhupada,
what are the duties of the temple president? Ir jis paklausė Prabhupados, kokios yra šventyklos prezidento pareigos. Srila Prabhupada answered, Šrila Prabhupada atsakė, temple president is the person who, when anything goes wrong, it is his fault. Šventyklos prezidentas yra tas žmogus, kuris jeigu kažkas vyksta blogai, tai yra jo kaltė. So, anyway, Mukunda Prabhu could not answer Prabhupada. Na, tai visgi Mukunda nieko neturėjo atsakyti. So Prabhupada let him go. Prabhupada jį paleido. Then Prabhupada gave me a little sheet of paper like this Tai Prabhupada man davė tokį lapelį popieriaus with the 7 Gayatri mantras on it. su 7 Gayatri mantom užrašyta. I didn't know what mantras am I going to get or how many or anything. Aš nežinojau, kokias mantras man duos, kiek jų bus, iš vis nieko. And, you know, they're in Sanskrit. I'd never seen them before. Ir jos buvo sanskrito kalba, aš jų nemačiau prieš tai. So now I'm looking at this thing, Aš žiūriu į tą daiktą and Prabhupada recites the mantras to me. ir Prabhupada man kartoja mantras. And then Prabhupada said, now you say them. Ir Prabhupada sako, dabar tu pasakyk jas. Anyway, you know, I was no Sanskrit expert at all, but somehow I managed to say them without making a mistake. Aš visai buvau ne sanskrito ekspertas, bet kažkokiu būdu aš sugebėjau pasakyti jas be klaidų. Then Prabhupada showed me how to count the mantra. Tada Prabhupada parodė man, kaip skaičiuoti mantras. There's 7 mantras, and you chant each one 10 times. Yra 7 mantros ir kiekvieną jų reikia pakartoti 10 kartų. So you don't just count it in your mind. Tai neskaičiuojate, There's tiesiog a galvojate. system. Yra sistema. And he showed me the system. Jis parodė man tą sistemą. So like this. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Now you do it. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Dabar tu tai daryk. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. That's how you do it. Taip reikia skaičiuoti. Yes. But he showed me, not like I just did, 1, 2, 3. He showed me like this. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Now you do it. Taip pat parodė man, dabar tu padaryk. Well, so anyway, somehow I got it right. Kažkokiu būdu aš sugebėjau suprasti teisingai. Krishna saved me. Krishna mane išgelbėjo. Yeah, so anyway, there were many things. One other little incident. Taigi dar buvo vienas toks incidentas. Prabhupada was about to leave to travel off somewhere. Prabhupada buvo pasiruošęs išvykti į kelionę. And so he had a questions and answers session in the temple room. Ir jis turėjo tuo metu šventykloje klausimų ir atsakymų sesiją. And one young lady asked Prabhupada, is there Krishna consciousness in hell? Ir viena jauna mergina paklausė Prabhupados, ar Krishna sąmonė egzistuoja pragare. And Prabhupada answered in this way. Prabhupada atsakė tokiu būdu. London is hell. Londonas yra pragaras. Yeah, and I was there one time, Prabhupada chanted japa with us. Buvau vieną kartą, kai Prabhupada kartojo su mumis džepą. Yeah, like you've probably heard the recordings. Jūs greičiausiai girdėjote pas įrašus. And one boy was sitting like Prabhu. Ir vienas vaikinas sėdėjo kaip Prabhu. Like Prabhu. Just demonstrating. Ir tiesiog rodau, kaip. And then Prabhupada said, sit properly. Ir Prabhupada pasakė, sėdėk teisingai. So, okay. These are some of my, well, I'll tell you one other experience I had with Prabhupada. Dar vieną papasakosiu istoriją su Prabhupada. We went on a morning walk with Prabhupada. Išėjome su Prabhupada į rytinį pasivaikščiojimą. This is from Bhaktivedanta Manor, which is a little bit in the country. Iš Bhaktivedanta Manoro, kuris yra šiek tiek jau kaime. And so we walk up the road, and then we come back through the fields.
Mes nuėjome iki kelio ir sugrįžome per laukus. And the day before, it had been raining. Ir dieną prieš lyjo. So there are pools of water here and there. Taigi buvo didžiulės balos vandens. And some of them a little big, like 5 meters across. Tai viena iš jų buvo tikrai didelė, gal 5 metrų skersmens. So we're approaching one of these pools of water. Taigi mes eidami artinomės prie vienos iš tų balų. And there was a frog on the edge of the water. Ir tupėjo varlė ant balos krašto. As we got almost right there, he jumped into the water. Ir kai mes jau beveik ją pasiekėme, varlė iššoko į balą. And then we saw bubbles coming. Ir tada He's breathing in the water. pamatėme, kaip burbulai kyla, nes jie kvėpavo po vandenį. So Prabhupada walked up to the edge of the pool, Taigi Prabhupada priėjo prie balos krašto, stopped, sustojo, turned to us, atsisuko į mus and said, this frog was breathing on the land, now he's breathing in the water. ir pasakė mums, kad šita varlė ką tik kvėpavo sausumoje ir dabar kvėpuoja vandenyje. Prabhupada said, it is mystical power. Tai yra mistinė galia, Prabhupada sakė. One of the boys was, he'd studied frogs, I guess, in university. Vienas iš vaikinų, man atrodo, jisai studijavo varlės universitete. And he said, well, actually, Srila Prabhupada, it's not really mystical power. It's just, they have some sort of breathing system and, like that. Jis atsakė, iš tikrųjų, Šrila Prabhupada visai čia ne mistinė galia, jie turi ten kažkokią tai sistemą kvėpavimo ir taip toliau. And Prabhupada gave him one of his looks. Prabhupada pasižiūrėjo į jį savo žvilgsniu. And Prabhupada said, it is mystical power. Prabhupada sakė, tai yra mistinė galia. That was the end of the discussion. Buvo diskusijos pabaiga. So those are incidents, there's more, but those were some incidents which I was personally, generally I was personally present for. Tai yra tokie nutikimai, kuomet aš būdavau įprastai ten tiesiogiai suprantu. Now I'll tell you some incidents, pastimes from London, but which I was not personally present for. Dabar jau papasakosiu keletą nutikimų Londone, kuriuose aš nedalyvavau tiesiog. In the temple we had in central London, Prabhupada's Vyasasana was right next to the altar. Centrinėje Londono šventykloje Šrilaus Prabhupados Vyasasana buvo prie pat altoriaus. He could practically just lean over and touch Radha Landaneshwara. Jis galėjo praktiškai tiesiog pasilenkti ir paliesti Radha Landaneshwarą. Yeah, so one day he gave class. Vieną dieną jis skaitė paskaitą. He finished the Jis class, pabaigė paskaitą. and then he turned and he was looking at Radha Landaneshwara. Jis pasisuko ir žiūrėjo į Radha Landaneshwarą. And he looked at them maybe for a minute, Jis žiūrėjo galbūt minutę and tears started coming from his eyes. ir ašaros pradėjo bėgti jam iš akių. And Prabhupada said, I have captured Krishna, Ir Prabhupada pasakė, aš sučiupau Krišną and I'm holding him here for you. ir aš laikau jį čia dėl jūsų. Now you please come and take him. Dabar prašau jūs ateikite ir pasiimkite jį. Sometimes these things would happen. Prabhupada would become quite, even very emotional. Kartais taip nutikdavo, kad Prabhupada tapdavo labai emocionalus. Another thing where I was present, Kitas nutikimas, kur aš dalyvavau. Prabhupada's last visit to the manor, Prabhupados paskutinysis vizitas į Vilnių 1977. 1977. And Prabhupada was really physically incapacitated. Ir Prabhupada fiziškai tikrai buvo labai, jam buvo sudėtinga situacija. So he couldn't walk. Jis negalėjo vaikščioti. The devotees would carry him like a palanquin. Atsidavusiai nešiojo jo palankiną.
And then he'd just sit in the palanquin next to his Vyasasan at the end of the temple room. Ir jisai tiesiog sėdėdavo palankinę šalia savo viesasanos šventyklos gale. And there were 2 GBCs present, Tuo metu dalyvavo 2 GBC, Jayatirtha and Bhagavan. And they told us, the devotees, I mean there's hundreds of devotees there, they told us, keep the kirtan very gentle and quiet. All right. Jayatirtha ir Bhagavanas, jie pasakė mums, mūsų buvo gal šimtai susirinkusiųjų, prašau, kirtaną grokite labai švelniai ir tyliai. Ar gerai? Gerai. Gerai. And we did not do that. Ir mes to nepadarėme. So the kirtan was pretty amazing. Tai buvo visai neblogas kirtanas. And many of the devotees were just in tears. Ir daugybė atsidavusiųjų tiesiog apsipylė ašarų. Because Prabhupada's physical condition was, we'd never seen him anything like that. Nes Prabhupados fizinė situacija buvo tokia, kad mes nebuvome taip matę nieko panašaus. And Prabhupada was just sitting there looking out at the devotees having kirtan. Ir Prabhupada tiesiog sėdėjo ten ir žiūrėjo atsidavusiuosius, kurie atliko kirtaną. And he had some problem with his eyes. Jis turėjo kažkokią problemą su akimis. So he had these big dark glasses on. Jis turėjo, reiškia, tokius tarsius didelius akinius. Like they blocked his eyes. Jie visai slėpė jo akis. And you could see tears would come just running down. Ir matėsi, kaip ašaros bėgo iš akinių. And just drip Ir off tiesiog his chin. lašėjo nuo jos smakro. Pretty amazing experience. Neįtikėtina patirtis. Here is something, devotees, to lighten the mood a bit. Ir turiu kažką, kas jūs praskaidrins nuotaiką. One devotee, Prabhupada, he was a really nice devotee. He asked Prabhupada a question. Prabhupada tikrai puikus atsidavusis, jis uždavė Prabhupadai klausimą. What does it mean? What is Krishna telling us when we get sick? Ką tai reiškia, ką Krishna nori mums pasakyti, kai mes susergame? I hope you're ready for the answer. Tikiuosi, kad jūs pasiruošę We're all atsakymą. sitting down. Visi prisėdote, Fasten your seatbelt. prisisekite diržus. Prabhupada said, when a devotee becomes sick, Prabhupada sakė, kai atsidavusis jis suserga, it is like Krishna is giving him a love bite. taigi kaip Krishna jam duotų meilės įkandimą. Maybe you don't understand. Nesupratote? Do you understand? Yes. You don't? Oh, okay, excuse me. Okay, that's all right. Yeah, so and a very interesting, these are incidents from Tribhuvannath Prabhu. Tai čia toks nuotykis iš Tribhuvannath Prabhu. He would go and see Prabhupada after class, just immediately after class. Jis nuėjo pas Prabhupadą iš karto po paskaitos. And when he would be with Prabhupada, quite often Prabhupada would be listening to a recording of the class he had just given. Ir kai jis būdavo šalia Prabhupados, tai Prabhupada dažnai klausydavosi paskaitos, kurią ką tik skaitė įrašu. And Tribhuvannath Prabhu, he didn't want to ask Prabhupada, why are you listening to your own class? Ir Tribhuvannath Prabhu jis nenorėjo klausti Prabhupados, kodėl tu savo paties But one day, one other boy came in and asked Prabhupada, Bet vieną dieną įėjo kitas vaikinas ir paklausė Prabhupados. Prabhupada, why are you listening to your class? Prabhupada, kodėl jūs klausote savo paskaitos? And Prabhupada answered, I'm listening because I did not speak the class. Ir Prabhupada atsakė, kad aš klausausi dėl to, kad aš paskaitos neskaičiau. Krishna dictated it to me, I just repeated it. Krishna man sudiktavo ją ir aš tiesiog pakartojau. Yes.
So that's nice. Tai One time Prabhupada was on the way being driven in a vehicle to a public program. ir kartą Prabhupada vežė automobiliu į viešą programą. And the way they had to go, the route, was they went past the entrance to Buckingham Palace. Ir jų maršrutas vedė pro Bakingamo rūmus. Which is, it's the Queen or the King's place, and big opulent place. Tai yra karalienės arba karaliaus namai ir tai yra labai. And there's a big road leading straight up to the entrance. Ir didžiulė gatvė veda tiesiai į įėjimą šių. So one devotee in the car said to Prabhupada, Srila Prabhupada, you know what? One of the guards from Buckingham Palace has become a devotee. Ir vienas atsidavusis pasakė, žinot ką, Prabhupada, vienas iš Bakingamo rūmų sargybinių tapo atsidavusiu. One of the men with the big black hats. Vienas iš tų vyrų su didžiulė juoda kepurė. He's very important. Jis labai svarbus. And now he's become a devotee. Ir dabar jis tapo atsidavusiu. Important man. Svarbus vyras. And Srila Prabhupada very soberly said, Ir Srila Prabhupada labai blaiviai atsakė. And what about the Queen? Jis sako, o kaipgi karalienė? Okay, we're going to have to finish. Reikia mums baigti. What should I do? Ką man daryti? Should I tell you the joke? Arba pasakoti juokelį. Are you ready? Pasiruošę. The Prabhupada tells a joke. Prabhupada pasakoja juokelį. Haribol. So, one devotee late at night had a big feast. Vienas atsidavusis vėlai vakare turėjo didžiulę puotą. Last thing he ate was one big, golden, effulgent, juicy samosa. Ir paskutinis dalykas, kurį jis suvalgė, tai buvo didelė auksinė, spinduliuojanti, sultinė samosa. And he ate the samosa. Jis suvalgė samosą. And then he was finished. He just went to sleep. Ir jis tada jau baigė ir nuėjo miegoti. Next morning he woke up. Kitą rytą jis atsibudo. And first thing, must run to the toilet. Ir buvo, reikia į tualetą bėgti. So he went to the toilet, past stool. Jis nuėjo į tualetą, išsituštino, stood up, atsistojo, turned around, apsisuko, looked at the stool, pasižiūrėjo į savo išmatas and spoke to the stool. ir pasikalbėjo su jomis. He said, look at you, you're horrible. Pasižiūrėk, kaip tave baisiai atrodo. You're smelly and Smirdi. And the stool replied to Ir him. išmatas jam atsakė. And the stool said, don't talk about me like that. Ir išmatas atsakė, nekalbėk apie mane taip. Last night, I was that samosa you ate. Praėjusį vakarą aš buvau ta samosa, kurią tu suvalgei. And after just one night's association with you, look what happened to me. Ir tik tai po vienos nakties bendravimo su tavimi žiūrėk, kas man nutiko. Excuse me. I'm sorry. Atsiprašau. Okay, so I will continue at least tomorrow evening. Tai mes tęsime, arba bent jau aš tęsiu rytoj vakare. Hare Krishna. Hare Krishna. Srila Prabhupada ki jai. Srila Bhakti Chaitanya Swami Maharaja ki Now, devotees, there's a possibility at least there may be some prasad. Atsidavusiai yra tokia tikimybė, kad bus prasado. It is? Yeah? Arba Okay. Just so, don't go away, just hold on. tai dar palaukit, neikit.
Okay. Oh, look at that. Look at that.